man būti boksininku, tai reiškia tikrai labai daug ir aš labai atsakingai tai žiūriu. Boksą tu turi jūs savo kūną, jūs koją, jūs dubenį, jūs pečius, atliktas smūgį, atsitraukti, reikalinga ištvermė, reikalingas greitis. Į priekį eiti, į priekį, bet toks šaltas protas. Tu įeini ir tu jauti, kad va, tu žinai, ką tu darysi. Tu praleidi tos smūgus, taip, tu juos gauni, tu juos jauti, bet tu juos ignoruoji iš viso. Ringas yra ta vieta, kur turi negailėti savęs. Nes jeigu pradėsi jausti savo gailestį, pradėsi jausti, o man čia skauda, man čia nosis sumuš, tai tu jau palaimėsi, nes tu atiduodi. Tu pradedi gailėti savęs, pradedi bijoti, pasiduodi baimę. Paskutiniam raundui čia, tu jauti, kad tu nebeturi jėgų, tas smūgis reikalauja tiek daug jėgų, tu atsistumi atgal ir vėl 1, 2, 3. O, 1, 2, 1, 3. Koncentracijos ir tavo charakterio rodymas. Kaip tu eini, ignoruoji tą viską ir eini toliau, eini toliau, eini toliau. Ir kuo staigiau, bam, bam. Hop. 1, 2, 3, bam, sušonė. Ateina laikas, kad jau supranti, kad gal reiktų savo tą visą energiją perteikti į treniravimą. Hop, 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 hop. Kairiai, dešiniai, kairiai, hop, vėl. Labai džiaugiuosi, kad aš dabar kaip treneris galiu treniruoti kitus ir jiem rodyti tą bokso naudą. Kas yra boksas, iš viso pasakoja apie boksą. Tu boksuojasi ne dėl to, kad ten būtinai pakels tavo ranką, o dėl to, kad prieš patį save gerai jaustumės ir kad žinodom, kad viską atitėjai.